svarbų uždavinį. Tai iš tiesų tas laikas, kuo daugiau laiko praeina, tuo didesnis praeitį ir atmintį, argi su uždavinys mums rodosi, aš manau, kad ar jo masto, jo apimties, to jau sakykime, himalajiškos viršūnės, tai dar kol kas nesugebame apimti, bet eidami senin, šitą dalyką tikrai pajusim ir galbūt mūsų žvilgsnis bus ir aštresnis, ir gilesnis. Bendra kažkokia dvasingumo, galima sakyti, vardiklį.
tai dabar valdė uždavinį ir mokė ir jį, ir į mokslą, ir į, sakykime, tas dvasinio kelio aukštumas ir tolumas palydėjo Antanas Andrijauskas, tai dabar žodis Antanai, kuris, na, sakykime, pirmasis ir pajuto jo ir mąstymo, ir vaizduotės, galingos vaizduotės galę ir nukreipė jas, sakyčiau, tikrai teigiamą linkmę. Thank you.
šitas bruožas iš tikrųjų buvo nepaprastai jam būdingas. Ir galbūt tas judėjimas skirtingų civilizacijų mąstymo tradicijų keliais išmokė jį tokio tolerantiškesnio požiūrio į pasaulį. Ir jeigu ankstyvoje jaunystės ir buvo toks milžiniška energija, gaivališkas, kunkuliuojantis, tai paskutiniais gyvenimo metais jame atsirado toks išminčiaus santrumas, tokia ir tolerancija, sugebėjimas įsiklausyti į kitus, nereikšti savo nuomonės, tas toks atsitraukimas
evoliucijos formavimuose, apie tas galbūt įtakas, nes visas knygas atskaičiau, viską, kaip mokslininkas ir praktiškai, visas knygas teko peržiūrinėti ir pirmų skaitytojų būti, todėl aš tą jo gyvenimo vaizdą ir intelektualinės biografijos kelią labai, labai aiškiai matau. Ačiū. Kas šiaip stulbė, nežvelgiant į uždavinio darbus, tai įsiskaitant į juos, tai nepaprasta kūrybinė intelektinė vaizduotė. Šiaip jis buvo ir ne tik menotrininkas, bet ir puikus prozininkas, puikus šiaip menininkas. Tai vėlgi vienas iš tokių unikalių bruožų, kad meninė vaizduotė ir intelektinė vaizduotė šiaip jau tik tai išsiskiria jo sąmonėje, tai buvo kažkokia viena didžiulė galinė vaizduotė rašyti, prozinius tekstus jis galėjo prisėdęs, tarsi įsijungdavo kažkas ir liedavosi puikiausiai tokios, sakyčiau, Sauliaus Tomo Kondroto pakraipos tekstai. Tai ta vaizduotė nėra išgalvojimai, vaizduotė yra veikia susiliedama, įsijungdama į tuos kitus pasaulius ir perleisdama tuos pasaulius, tuos tolimus pasaulius per save, aktualindama, dabartindama ir neatsakyčiau ateitindama tuos pasaulius. Tai vienas iš žmonių, kuris pastaruoju metu grimsta į vaizduotės studijas ir kartu vis labiau plečia tas intelektualinės civilizacijų sąsajų aprėpties tą sritį, tai Naglis Kardelis. Tai Nagli, kaip tau šiais aspektais, argi uždavinio gyvenimas ir darbai? Mums reikėtų daugybės gyvenimų ir reikėtų, na, tiesiog
lygmens į tą režimo atradimą, būtent bendravant su tais civilizacinės pasaulyjais. Prieimimas į savo autentiškomis dvasinėmis patirtimis, tai, ką Antanas Andrijauskas pavadino pokalbių su dievais, jis kaip tik ir leido daug trumpesnių kelių išeiti į tą lygmenį, kuris būtų pasiekiamas nesuskaičiuojamais keliais, jeigu reikėtų keliauti įprasto akademinį keliavimo būdį tiesiog. Taip, kaip per tų pasaulių eitų įprasti mokslininkai, kurie dažniausiai įsigilina į vieną kultūrą. Jeigu helenistas, tai helenistas. Jisai jau yra uždaromas savo to heleniško vaikiško akiračio, jis nieko kitur negali išėti. Jeigu biologas, tai biologas. Jeigu sinologas, koks nors ar tai japonistas, tai ir kaip sudarė tolimųjų rytų pasaulį. Jeigu islamo žinovas, arba ten artimųjų rytų pasaulio žinovas, tai tik tai tos tos ir tiek žinovas. Ir be abejo, netgi vienas rytį gerai įsisavinti, gerai išmanyti yra nepaprastas. Tos kalbos, jos yra visiškai kitokios. Jų geras išmanimas, geras išmokimas pareikalauja kelių dešimtmečių studijų. Jeigu mes norime išeiti į tokio visapusiškesnio matymo lauką, reikia aplinkelio, reikia kažkokio visiškai kito šuntavimo, tai pasakytume, medicininę analogiją remiantis. Būtent tokios sąsajos, kuri būtų netipinė, nekonformistinė. Ir būtent Algio uždavinio drąsa, ji čia jam labai pasitarnavo. Jisai buvo drąsus žmogus tiek asmeninėje gyvenime, tiek nakurdamas savo akademinę erdvę ir savo akademinio santykio su tomis civilizacijomis būdą, suvokdamas, kad neįmanoma išmanyti visų kultūrų detalių lygmenyje taip, kaip sugeba tai padaryti savo specialistai. Jis suvokė, kad reikia remtis autentišką dvasinę patirtimį, reikia remtis vaizduoti, reikia remtis meninę intuiciją, kuri kaip tik galėtų daug tokį lengvesnį, į savai yra sunkus, bet lengvesnis, būtent ta prasme, kad tai reikalauja pedantiško išmanymo, tokį šuntavimo būtent darbą atlikti. Ir būtent tai jo akademinė drąsa jam leido išsivaduoti iš stereotipo, kad visi turi būti labai svarbus ir šių specialistai, kad jeigu esi helenistas, graikų kultūros žinovas, tai tu negali eiti į artimuosius rytus, arba tu negali eiti į Indiją, į Kiniją, į Japoniją, arba Amerikos kultūras, iki Kolumbinės. Tad jam būtent pakako drąsos įveikti tą ypatingą anglosaksiškoje akademinėje erdvėje įsitvirtinusį stereotipą, kad dabar savo specializacijos laikais kultūros, civilizacijos turi būti tyriamos pozityvistiškai, pedantiškai ir dirbant tik tai su detalėmis. Jam pakako drąsos suvokti, kad toks prieimas prie kultūrų jis yra labai nusilpstantis, jis yra uždarantis, jis yra pozityvistinis, bet čia blogiausia prasme, nes jis palieka su kultūra kaip su tam tikru empiriniu reiškiniu, kuris neturi gilesnės prasmės ir neturi dvasinės kažkokios tikrovės lygmens. Tarkim, mes tyrinėtume vieno vabzdžio vieną koją ir viskas. Ir jis, derindamas savo prigimtinius gabumus, savo erudiciją ir kartu išvengdamas to pedantizmo, kuris dažnai mokslą labai pakeičia visiems koją, jisai sugebėjo išeiti į tą lygmenį, kuriame įmanoma apibendrinti tą visą žinojimą, supratimą apie senąsias kultūras, išvengiant to gilinimosi į detalės. Tačiau kitą dar pažiūrėti, jisai puikiai išmanė net ir labai subtilius niuansus, būtent tuos, kurie jam buvo aktualūs. Kai mes skaitome jo darbus, tai stebime tas empirinių dalykų išmanimas. Bet kita vertus jis yra visiškai kitoks, jis išvengia to pedantizmo, to labai savo akiplončio ir darbo tik tai su vieno vabzdžio viena koja, kaip aš galėčiau pasakyti. Tai yra būtent ta drąsa, kuri buvo jam būdinga ne tik asmeninė gyvenime, bet ir akademinėje
aukštesnius vandenis ir taip pat susijęti savo studijų išvalgą su asmeninėmis dvasinėmis patirtimis, būtent tai, ką jis išgirsdavo pokalbiuose su tėvais, kaip čia buvo pasakyta. Nes matyt, jeigu mes keliame hipotezę, kad visų aukštų kultūrų giliausios šaknys yra dieviškos arba jos eina iš tam tikrų dvasinių tradicijų, tai jos be abejo yra vientisos ir vieningos. Ir keldamas šitą hipotezę, jis bandydavo savo dvasiniuose regėjimuose išvelgti, kas sieja tas labai skirtingas kultūras ir tai leisdavo jam remtis labai plačiomis tipologijomis. Tai, ko galbūt galėtų stikti, na, ne tik jam, bet ir daugelį kitų mokslininkų, nes kai kurie dalykai apskritai sunkiai ištiriami, kai mes kalbame apie senąsias kultūras, tai va tos dvasinės patirtys ir atvertys jam leisdavo užpildyti tą nebylimą žinojimo spragą. Ta spraga, tos spragos neplaukė iš jo, kokios nors nekompetencijos, tiesiog pats darbas su visiškai kitoniškais kultūriniais pasauliais, jis neišvengiamai yra susijęs su daugybė misijų, daugybė nežinomų. Taigi daugelį tų paslapčių, jis sakytume, na, dvasinio bendravimo su dievais būtų tiesiog teoriškai, na, nusitraukdavo, nusitempdavo iš aukštybių, arba pakildavo į tą lygmenį, kur kaip tai galėdavo kompensuoti tai, ko neįmanoma pedantiškų tyrinėjimų, grynai taip akademiškai, empiriškai, moksliškai išgauti, ištraukti. Na ir tas gebėjimas jungti mokslą ir meną, filosofo ir mokslininko darbo režimus, gebėjimas pažvelgti į kultūros pasaulį meno istoriko akimis, tiesiog menininko akimis, regint tam tikras archetipines struktūras ir bandant tas struktūras tiesiog transcendentališkai, tarsi kažkokį tinklelį užmesti ant tos ribinės medžiagos, kurią jis tyrinėdavo, tokia bedekantiška prasme, tiesiog leisdavo jam apvaldyti daug didesnį medžiagos masyvą, negu būtų įmanoma padaryti konvencijų įprastų būdų, einant vien per detalę, per empirinį faktą, nes, kaip jau sakiau, dirbti su skirtingomis kultūromis tik tai savo akademinių studijų būdų, na, yra labai problemiška. Bet mes uždarome, kaip uždarome, esame kiekvienoje kultūroje ir tada mes negalime tiesti tiltų tarp kultūrų, suvokti tų skirtingų kultūrų dvasinės esmės ir to bendrojo vardiklio, kurio galbūt ieškojo. Tiesiog jisai buvo, na, apsėstas tos idėjos, kad visos senosios kultūros turi bendrą šaknį, turi tą bendrą versiją, išminties versiją ir be abejo, tai jam jį labai kvėpdavo ir šitą išvalgį tiesiog labai siejosi su jo asmeninės, tos dvasinės struktūros tipu. Tiesiog jis buvo asmenybė, kuris siekė integralumo visame tame, to centriškumo, kažkokio tokios dvasinės ašies. Ir buvo įsitikęs, kad visa žmonijos kultūra, ji tokia bendra šaknį, bendra ašį turi tą bendrą versiją. Ir tuo metu, kai skirtingi autoritetai tvirtindavo, kad kultūros yra labai skirtingos, jos turi skirtingą etosą, skirtingą mentalitetą, jos negali būti lengvai lyginamos. Ir tai būtent darbis uždavinys, išlaikydamas toleranciją, apie kurią Panas Andrijauskas kalbėjo, kaip tik jis buvo įsitikinęs, kad egzistuoja, na, tam tikras bendras tipologinis vardiklis arba dvasinis vardiklis. Ta bendra šaknis, bendra versmė, iš kurios visos kultūros semiasi savo tą dvasinę stiprybę. Jis buvo įsitikinęs, kad Europos kultūra, kurio šaknis graikiškos, ji taip pat gali būti siejama su Artimųjų Rytų dvasinėmis tradicijomis ir taip pat su senovės Egipto kultūra. Jis buvo pirmasis Lietuvoje, kuris, na, graikų kultūros tyrinėjimus ir mąstymą apie graikų kultūros prigimtį pradėjo sieti su Artimųjų Rytų
Jis vienu metu buvo susižavėjęs tapyba ir
uždaviniui. Buvo ankšta. Buvo ankšta pas mus ir ne tik pas mus, bet ankšta ne persiūriška, aš būsiu prasme, ta prasme, kuri reikalauja aktyvesnio diskusų, labiau konfliktiškų, labiau įvairias spalvų ir taip toliau. Ankšta, pavadinčiau, ne geografinės erdvės, tokios ontologiškai užpelkėjusios erdvės. Ankšta pasaulio, kuris atsiriboja nuo, na, jis įvartoja įvairius terminus, kuris atsiriboja nuo tų vadinamųjų archetipinių, nuo archetipinių šaltinių, nuo slėpinių. Visa tai, ką mano kolegos jau vardėjo kaip dvasingumo paieška, kaip tiesioginė ar bandymą kalbėti su dievais, arba tai, ką kalbėjo Natalis apie tą bendrą, kažkokį gilesnį kieno žmogaus pastangas ir apskritai žmonių pastangas peržengiančius šaltinius, kurie maitina mūsų pačių pastangas, kurie kažkokiu būdu nukreipėjęs, kažkokiu būdu koordinuoja. Kad mūsų pačių išminties kelias, mokslo interesų kelias ir mūsų egzistenciniai paraškimai, kažkokios egzistencinės nuorodos, kylančios iš mūsų vidinių pajėgų, ar jau, kad jie jos kažkaip persidengia, susiliečia ir duoda nežmoniškai gadingą tokią ir moksliškai ir kitais požiūriais produktyvų rezultatą. Iš tiesų, čia matyti yra kažkas tas atvejis, kada žmogaus vidinis kelias, savastis, kažką, ką mes visi turim ir bandom dienokiam ir kitokiam dienom atitikti, išreikšti, realizuoti, tai jo atveju tai atrodo po kažkokių ieškojimų, ten periodo jie susilėti, vienas kitą pradėjo palaikyti, maitinti tie šaltiniai ir nebejotinai, na, jūs matėte rezultatus. Kas metai, kai kuriais metais net po dvi monografijas, o jeigu net pridėkim tuo metu į metus tenai, 20-50 straipsnių, atidarymą, pedagoginę veiklą, tai yra nežmoniškos apimtis veiklos. Ir nekalbant pati, kad tai yra šeimoje ir yra kiti dalykai, kurie taip pat. Na, aišku, ten irgi yra daug gražių istorijų, kurios turbūt ją matyti. Čia bus pripetamas momentas. Vynas visur yra vynas. Jeigu užbaigiam taip trumpai, jisai pradėjo kaip neoplatonikas mokslininkas, neoplatonikas ir neoplatonizmas čia yra tik jo mokslinių interesų sritis. Viena iš galimų. Ir kažkada, sunku pasakyti, kurio metu išbaigta, reikėtų papildomai tyrimų, kuo jis tapo. Jis tapo atsivertusiu neoplatoniku. Neoplatoniku atsivertų, kada ta tyrimčioji pastanga tampa imanentiška jo tyrimo objektui. Iš esmės, čia jau neoplatonizmas nebekalba to, sakykime, tradiciškai suprantamos sąvokos dalykuose. Jau reikia suprasti neoplatonizmą kaip metaforą, kuri kalba būtent apie tos bendruosius pamatinius šaltinius, kai daugybė civilizacijų maitinasi, na, atnešti tos pačios šaknies, bet nėra svarbu istoriškai konkretus santykius su slėpiniais. Visus jie gali istoriškai būti labai skirtingi, bet yra kas juos sieja. Ir argi svarbiausia buvo atrasti būtent tos santykius. Ir jeigu aš kalbu apie jo aukštumą šiame pasaulyje, tai šį pasaulis ir traktavo kaip vengianti, sąmoningai ir sistemingai vengianti būtent to santykio su slėpiniais, būtent to, sakykime, atvirumo, maitinimosi, mitimo jais. Ir aišku, kad toks jo, sakykime, tokia jo strategija pažintinė davė tokią efektą, kokią ir davė. Tai toks jisai buvo pakankamai interesus ir tiesus, kad rinkus yra tokios, sakykime, intelektualinės vienatvės kelią. Na, nežiūrint abejonės su savo tam tikrų draugų ir bendraminčių būrelių, tad jeigu žvelgsime į taip sakyti, visuminį akademinį kontekstą, tai jisai praėjo ne tiek nepastebėtas, aš sakyčiau, kaip tik labai gerai pastebėtas.
negaliu pasakyti, kokias jis išvadas savo pasidarė, bet mes galime aiškiai pasidaryti išvadas, kad tai yra tas žmogus, kuris iš tiesų yra pakankamai nutylėtas ir kuris užduotas dar mums tą, sukė būtent tą atsakomybę, tą įpareigojimą, kad jo darbai, kuriais jis mums paliko, jo veiklos visų tas rytas, visą tai reikia dirbti, visą tai reikia gilintis ir iš tikrųjų labai tikėtina, kad galbūt iš tų, sakykim, to pirminio pagrindo dar išsikėlos kažkas daug daug ir daug daug. Ačiū. Vėlgi, iškėlos tam pažinimo, nepripažinimo toks klausimas, gyvenime jis šiek yra, yra svarbus ir aišku, žmogui ypač turinčiam apdovanotam tokiamis galėmis dirbti. Na, bent tam tikro sąlygiško, šiokio tokio pripažinimo sąlygomis yra vis tiek lengviau nei tokio nepripažinimo nutylėjimo. Jau lab, kad vienaip ar kitaip jis savo vertę žinojo, jautė ir ne tik iš savęs, bet jis buvo labai pripažįstamas tam tikrų užsienio šalių sluoksnių. Ir tokių, sakyčiau, labai keistų, tarkim, neoplatonikai. Neoplatonikų draugija tarsi tokia yra, galime įsivaizduoti, ganėtinai sektantiško pobūdžio. Ten yra egzegetai ir sykių žmonės, kurie atsidarė tai žinėjai, tai, sakykime, tai dvasiniai versiniai. Ir ten be dvasinės patirties pripažinimo niekaip neįgausi. Neįgausi vien būdamas kažkokiu, na, sakykime, kad yra aukšto kalibro egzegetų. O jis buvo labai pripažįstamas, kaip nepaprastai savas ir kaip netgi vienas iš tų šviesųjų, su kuria buvo, su kuria dabar duomenė, kurios aš visai nežinau, bet girdėjau galbūt tokių pasiejų ir savo tokią tam tikrą intelektualinę ateitį. Kitas dalykas, jis buvo pripažįstamas tam tikros islamo tyrinėtojų sluoksniuose, islamo, ne vakariečių islamo tyrinėtojų, bet tų vietinių, tai jis yra davęs Jordanijos karaliaus ir kitų kilmingųjų šalių, šalčių kilmingųjų žmonių fondų paramą ir tyrimams ir kvietimus į įvairiausias konferencijas, kurios vyko ten ne tik su vakariečiais, bet ir su tais islamo žinovais, kurie pirmiausia visada žmoguje mato dvasinės patirties aspektą. Ar tu tik tai šiaip esi iškalęs ir žinai kažką, tai šiaip tokio žinojimo, enciklopedinio žinojimo požiūrį. Ar vis dėlto tu jau žinai šiek tiek, tau yra duota žinoti, išeinant už tos raidės, kurią tu galėjo operuoti. Ir tas pripažinimas, aš kai kalbėjau su juo, tai pajutau, kai jis pasakoja apie vieną konferenciją įvykusią Pakistaną, Lahore atrodo mieste, jis taip, bet kai jis taip vaikiškai juokavo, sako, man buvo keista, aš jiems pasakoju apie jų šventuosius, kurie yra susiję su daug kilmingųjų giminėmis ir tie kilmingieji džiaugiasi, nes kai ko jie nežinojo. O tie, tai yra organizatoriai, aukščiausio lygio jų šventikai, aukščiausio lygio kilmingieji. Tai šitame tokiuose sluoksniuose jis buvo pripažįstamas kaip rimta, kaip visiškai savarankiško mąstymo ir unikalios dvasinės patirties figūra atvykėlis iš kažkokios šalies, kurios mokymis tikrai pirmą kartą girdėjo. Ir jam atsiverdavo keliai ir į tų šalių universitetus, ir į tų šalių darbą. Deja, likimas kažkaip tai nusprendė kitaip, aš manau, tikrai jis būtų nepaprastai daug padaręs. Ir atvesdamas Lietuvą prie tų kraštų, tos kraštus, atvesdamas į Lietuvą su tų kraštų dvasinę, gilią dvasinę patirtimę. Tai šiuo metu į uždavinę tekstus intensyviai gilinas Erasmus Makselis. Tai tavo patirtis.
mums leidžia iš naujo pažiūrėti į pačius tos pačius aktualiausius filosofijos klausimus. Ir manau, kad čia yra tikrai labai labai plačios, platos laukai ateities studijoms, kad išryškinti šitos aspektus. Tai nėra vien tik tais istorijos, filosofijos istorijos reikalai, bet yra tikrai autentiški filosofų darbai. Dabar dar norėčiau kreiptis į klausytojus, žmonės klausosi mūsų, gal atsiras tų kartų ir mes paklausytume. Gal vienas kitas savo išvalgomis pasidalinti. Jie turiniai
vieni yra labiau pašaukiami, arba pašauktais, kažkas juos pašaukia, o kiti dirbame tą mokslinį darbą ir, na, ir per mokslinį darbą bandome išvelgti šitas versmes. Tai algio uždavinio patirtis šiaip kaip mokslininko, kuris, na, sakyčiau, labai akivaizdžių būdų parodė, kad dvasinio paieškų kelias yra nepaprastai svarbus humanitariniams mokslams apskritai. Visai tai humanitariniai žiniai, kad be šito dvasinio kelio ir dvasinio matmens humanitariniai žiniai šiaip yra praktiškai beprasmiai, tampa informacijos kaupimui, informacijos perdavimu. Šitas informacijos kaupimas ir perdavimas šiandien nei civilizacijų priartina, nei mums leidžia suvokti tų civilizacijų dvasios, o ne nepajausdami ir neišgyvendami tos dvasios, mes negalime tų civilizacijų niekaip suaktualinti. Kitaip tariant, mes tada negalime įveikti, dar sakykime, tuo dvasiniu keliu. Ir uždavinys čia yra labai aiškiai, na, tiesiog sako, galbūt, ne mes pirmieji pradėjome tą kelią, kas yra tradicija. Tradicija yra kelias ir tas kelias yra nurodytas jau senoriai. Tik tai esmė yra, kad kiekvienas mes savai turime tą kelią nueiti. Toks yra likimas. Kiekvienam savai pasiskleidžia tos visos civilizacijos, jeigu turime galios ir aišku drąsos eiti tuo keliu. Na ir baigiamąją žodžiu dar Antaną Andrijauską. Viena, kas akivaizdu, ir kas mane labai džiugina ir iš to, ką mes negi čia girdėjome, tai atsako į kai kuriuos klausimus, ką iš tikrųjų mes matome mūsų visuomenės santykyje su archeologine figūra. Tai visų pirma, visiškai akivaizdu, kad jis nepaprastai peraugo tą aplinką. Ir jeigu padaryti labai paprastą žmogišką diagnozę, čia kai tik mažiausiai yra matyti tų cecho žmonių, kur jau buvo pats didžiausias mastelis ir nuodomai. Tai labai tipiškas dalykas. Aš specialiai įsiunčiau, specialiai tas idealas įnorėdamas tiem žmonėm pranešimus ir atskirom institucijom. Man kolega vėl parodo, kad aš nepakeisiu, mano mielas, aš jau nugyvenau gyvenimą. Aš jau nugyvenau. Ir taip, pakeimė ranką tam iš to cikos, iš kitą cikos. Taip. Tai man atrodo, kad kitą ką parodo tas pavyzdys, tai vis dėlto, kokios yra svarbios sąvokos, kelias, ieškojimas, praregėjimas ir tiesiog galbūt pati svarbiausia autentiškumas, ko labai daug buvo arkių uždavinio gyvenimo kelyje. Ir užbaigdamas pasakysiu labai paprastą dalyką. Mes čia su namiu persimetėm keliais žodžiais ir aš absoliučiai įsitikinęs, kad praėjus keliems dešimtmečiams jo figūrėjimas kelias mūsų kultūrai, ne tik joje bus jau visiškai kitaip įrengimas, negu kad yra dabar. Ir to aš ir norėčiau turbūt užbaigti, nes vis tiek pačiame gyvenime slypi labai griežta logika, nes atstumimo energija kartais rodo ir galią, nes pagal tai, kokie tavo oponentai, galima spręsti ir pagal asmenybės mastelį.
Ačiū Kęstučiui Šapokai. Na ir... Kodėl jis
kritinė jai, dėl to, kad jinai yra tas žmogus, kuris filmą pradėjo čia. O gerbiama profesorė, noriu pasakyti, kad tas vynas, kurio aš nespėjau išgerti iš to, suspindusių kraujo lašais, nes yra tokia proga ypatinga, kas dar čia norėjo bendrauti, kad jau skaitė Vilniaus kelią, o jūs Brendžius yra prodiuseris visų laikų geriausias, kuris yra. Mes susidūrėm su tokia labai rimta problema, kada prieš kelis metus nufilmavom, apie visą papasakos, bet aš dabar kalbėsiu apie gerbiamą Algirdą. Kada mes pradėjom montuoti žiūrėti filmą, mes turime vien valandą, jo, apie savo filmą, veselę papasakos. Mes susidūrėm su tuo, kad vienas profesorius jūs ir jūsų dalinys, kaip šiek gražiai šiandien sako, suprantate, yra tokia imtis, tai yra tokia genijų kalba, kad filmas tapo neįmanoma, tai yra tiesiog valanda 20 minučių labai talentingų žmonių, tada dar yra ir bravos kalbos, suprantate. Ir aš noriu ką pasakyti, dabar iš savo autentiškos patirties, niekas su niekas, esu nulis, bet turiu tokį gavau 15 minučių. Ir tas viskas, jisai kalbėdamas apie Sauką ir kalbėdamas apie Čiurlionį, apie Tugenijus, visą laiką naudoja tokį pabaigos žodėliuką. Viskas, jūs pamatysite čia dar ištrauką. O to aš užduodavau dar vieną, galbūt su bailesnį klausimą. Ir taip, suprantat, aš noriu tik net apibendrinti visas tas kalbas, kurias šiandien girdėjau. Tai yra žmogus, kuris sugebėjo per tą valandą atskleisti visą Lietuvos genialumo, genialių žmonių, pradedant Čiurlioniu, baigiant Sauką, tą tokį, būtent per tapybą, per vaizdus. Tai yra įdomu, tai jūs to apie pasižiūrėsite. Bet įdomiausia tai, ką jis reikia, kas ne jokį filmą, jokius kadrus, kas jis net apie Šarūną Sauką. Ir jis vienas pasidavo savne traukiniu, ir ten slaidė, kaip sakė Šarūną Sauką. Ir jis ir sudarė upę, ir ačiū Dievui, Šarūną Sauką praslinko. Ir jie susitiko. Po to, kai mes baigėm interviu ir išėjom į tą, iš to, kaip jūs gerai profesorių kalbėjot apie tą vietą vardeną, kurią jisai dirbo, ant kurios stalo stovėjo atsiklamenų plokštė, tokia tada gražinės, kaip buvo tos laikų laikmetis, tada jie išdėjo, ir tai yra katedra. Ir jisai taip gražiai eina mes per rotušę ir ten atvykščiau gerai, kad yra labai tokie visai gudriai Kaune ir automobiliai juda nepriklauso nuo žmonių ir mes taip kažkaip gražiai ėjom kartu ir jisai prisilygino prie mūsų, tas Evaldojano, kuris ėjo su kamerą ir taip gražiai buvo pasakęs tokią frazę metęs, tai aš tą visą gyvenimą atsiminsiu. Pasižiūrėjo, pasakė, man su Šarūnu Sauka ne pakeliui. Ir jūs žinote, jisai taip ryštingai metėsi per kelią. Žinote, aš atsimenu, kažkoks tai buvo mėnesių